Slenka plaukai? Beotebal. Pasitikėk vaisto gydomąją galę. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Gyvūnas šeimoje dabar yra visiškai šeimos narys. Ir tikrai būna taip matai, kad šeimininkas taip verkia, taip jam sunku, nes tikrai jam būna visas gyvenimas. Bet tikrai dar yra tų atvejų, kai augintinis kenčia. Tai vyksta skirybos. Ką vyras darė, kerštaudama savo žmonai, atvežė į kliniką ir sako, migdyk. Tada buvo atsisakyta to gyvūno padaryti, sako, arba jūs užmigdykit, sako, arba šį tiesiog su kokia lopeta, sako, šį namuose užmušiu. Sveiki, mėlėjai ir brangieji, pasikalbėkim žiūrovai. Jeigu aš paklausčiau jūsų, vat, kaip galvojat, kas šiuo metu yra žinomiausias veterinaras Lietuvoje? Aš kažkodėl manau, kad jūs atsakytumėt, jog tai yra Paulius Morkūnas. Ir jūs būtumėt visiškai teisūs, nes aš irgi taip galvoju. Ir dėl to šį vakarą pasikalbėkim studijoje yra veterinaras, vienas iš TV pagalbos veidų, Paulius Morkūnas. Labas, Pauliu. Labas, Renata, kaip gražiai pristatyti šiandien, klausau iš šono žiūriu. Žinomiausias ir populiariausias veterinaras. Dažnai tave taip įvardyja? Dažnai? Taip, iš tikrųjų, dažnai taip šnekama dėl to, kad vis tiek toj televizijoje giesi. Ir tai turbūt natūralu gaunasi pastoji matomas esi ir žmonės būna taip kreipis. Aš turiu to, Pauliau, mūsų rėmėjo dovaną. Tu? Priimk, prašau, gal ir pats panaudosi, gal žmonai padovanosi. Bet geras dalykas ir manau, kad tikrai pasitarnaus ir prisidės prie tavo ar žmonos grožio. Nu, ačiū, nu maža ką. Sveikatos. Vienas sakinys, nežinai, kada kas gali būti. Aišku, kad nežinai. Tai dėl to labai gerai turėti po ranka, žinai, dalykų, kurie gali pagelbėti, jeigu taip atsitinka. Skaičiuojant tavo metus TV pagalboje, ar pats jau atsimeni, kiek sezonų tu ten dirbi? Turbūt penktas arba ketvirtas. Mm-hmm. Nu, nemažai. Nemažai. Tikrai nemažai, kaip televizijoje išbūti vienoje, sakykime, laidoje, tai tikrai yra daug. O atsimeni, kaip tu ten atsidūrėjai? Aš atsimenu, kaip Arnas, jo, visą pradžią puikiai atsimenu, turbūt ir visą gyvenimą prisiminsi, tai Arnas, na, turbūt tiek daug draugų. Buvęs TV gelbėtojas. Jo, aš sulaukiau skambučių, iš tikrųjų, kad bus atranka į tave pagalbą. Na, klausimas, ar nori, pirmas buvo. Ilgai ten iškart galvoti nereikėjo, nes atsakymas taip ir sako, viskas gerai, bet sako, mes turime daug kandidatų. Nu, tiesiog kandidatų, kuriuos reikia irgi atrinkti. Ir bijau pamėluot, praėjo turbūt pusę metų ir aš jau pradėjau sekti televiziją, žinojau, kad sezonas artėjo, nes tai buvo vasaros galas, o buvo filmavimas kažkas pavasarį, balandžio, balandžio mėnesį kažkas. Na ir sėku, kas čia bus tas veterinaras, nes nu tikrai, kad ne aš, tai tikrai faktas, nu, nes nu pusę metų praėjo. Laukiu ir sulaukiu skambučių, sako, tai kaip ir atrinkom tave. O, tai toks, atsimenu, prie jūros mes tada buvom. O, aha. Ir čia ką daryti, ir kaip, ir čia gerai, ar čia blogai, dabar tada jau kai priėmė, tada pradedi galvoti, o gal čia negerai vis dėlto, gal čia gal to nereikia, tada jau pradedi su šeima. Kaip čia atsilieps ar ne, o kaip šeima iš tiesų reagavo, kaip žmona reagavo, vaikai? Čia, nu, faktas, kad reikia suprasti, kad nuo tos akimirkos tu tiesiog patapsi žinomas, nes tu būsi matomas televizijoje ir na, žmonės, kurie yra matomi televizijoje, tai tiesiog yra jie žinomi visur. Ir aišku, kad tai kažkiek keičia. Ar mus keitė, turbūt ne, ar žmoną, ar vaikus, ne, nes nu, mes esame iš esmės labai paprasti. Mes labai paprasti, labai žemiški, labai kasdieniški. Ir mes nu, niekada aš iš esmės to nesureikšminu, niekada to nebuvo, kad vat, aš tave pagalbą dirbu ir aš dabar čia kažkoks tapau žvaigždė ir kažkaip čia mano gyvenime kažkas pasikeis. Ar aš pradėsiu gydyti kitaip, ar dar kažką, nu to būtent nebuvo tiesiog. Tai manau, kad tiesiog taip kažkaip viskas labai gražia vaga ėjo ir taip pradėjo. Bet šeima iš principo palaikė, ar ne, nesakė, kad jo, buvo palaikymo, aišku, buvo streso, ypač ta pirma laida, kaip atrodys, kaip čia daryti viską, tos kameros, jos irgi buvo absoliučiai nepažįstamas, aš taigi, nu, žmogus iš Kauno, nes ne iš kaimo, bet iš Kauno, bet, nu, visiškai paprastas ir tikrai žmogui iš šono tas vat, visas žinomumas, tos visos kameros, operatorius. Reikėjo šiek tiek laiko prisijaukinti tuos dalykus. Reikėjo, bet viskas dirbti buvo labai greit ir man labai patiko pati laidos idėja, tai, kad buvo, nebuvo kažkas kuriam. Ta prasme, tai buvo daroma, filmuojamas mano darbas, tai mano kasdienybė.
Tai man tada buvo lengva ir kažkaip aš tų kamerų pradėjau nematyti, aš jas nežiūrėti, nesikoncentruoti, aš koncentruojuosi savo darbą, kad padaryti darbą ir tiesiog kažkokį pašnekėsėjį ir paprastas darbas, kurį darom realiai kiekvieną dieną. Iš tiesų, vat, kai pradėjai, vat, sakai, dirbti televizijoje, tai automatiškai to dėmesio turbūt atsirado ir daugiau, žinai, gal ir kokia vat, moteris čia ką nors parašo, faino, gražus vyras, simpatiškas, gal nežino, kad esi susituokęs, kad turi šeimą. Gal kažkur kažkas, bet ta prasme, kad kažkokiu labai ten ypatingu dėmesio skiria, nu, ne, nes nu vis tiek, tai visi žino, kad aš esu vedęs, kad aš turiu šeimą, turiu du vaikus ir kažkaip, ne, nu, turbūt nesileidė tas visas kalbas. O kiek jūs jau esat su Kristina kartu? Metų kiek? Oi, metų kiek. Mes esam kartu, tai dabar man 37 arti, tai nuo 16, tai apie 20... Vėdim, net kiek metų, nu taip ir galas, jo. Daug, žiauriai daug. Dabar buvo vestuvių metinės, dabar mums eina 14 metai, kai vedė, bet mes dar prieš tai 6 metus. Aha. O ten jau tie skaičiai, kai jau veržiasi virš 20, taip, jau sunkiai skaičiuojasi. Bet jau pakankamai ilgai, ar ne? Ilgai, taip, bet jo. Aš teisingai supratau, jūs nuo 16 metų pradėjo draugauti? Taip, nes mes buvom kaimynai, mes, na, mes mus skiria tik tais vienas namas, oi, ten istorijų visokių, nes realiai mes pažįstami esame nuo 2 metų. Tai aš buvau tas toksai berniukas, kuris, na, kaip 2 metų, 3 metų, tai ir išnypt kažkur ir kažką kažkur, nu, būdavo tokių visokių. Ir tada atėjo ta paauglystė. Žiemos metu norėjau, kad į lauką išėjtų Kristina, ten sniego tokią pasidariau, pončkę vadinamą. Mečiau ir langas dar išdužo, po to mes ten surinkom visus stikliukus ir vieną langą. Buvo langai iš 2 langų, mes palikom vieną langą. Atsinu, Kristinos tėvelis atsisėdo, mes viską švariai padarėm, nieko neliko. Atsisėdo, jis ten vis laiką pusryčiauja prie to lango. Ko čia sako tas vėjas, taip pučia pro to langą? Ir po to išaiškėjo, bet kažkaip, bet taip, nu, mažens daug visko iš tikrųjų. Tik klausi, kokia istorija, būsi mažentas langą iškūlė nu, ir dar bandė nuslėpti. Į kalčius visus surinko, ir per balkoną buvau lipęs, ir išlipęs per balkoną. Oho, nu, tai fanė, taip, na, sakyčiau, taip tikrai su nu, taip, energija siekiai šitos merginos, ar ne? Jo, jo. Reikėjo atmušti kitus kandidatus, nes aš manau, kad jau buvo. Buvo, aišku, kad buvo. Bet man, žinai, tas turbūt žaviausias momentas, kad štai vat, nuo paauglystės užsimezgė santykis, ar ne, užgimė jausmai, jie niekur nepabėgo per visus ten tuos virsmus, etapus ir augimus. Ir jūs vis tiek vat, išlikot kartu, ar ne? Iš tikrųjų, labai daug mes turime turbūt bendro, aišku, daug kas gal sakytų, kaip per daug bendro irgi, na, nėra gerai, bet na, mes labai stengiamės gražiai sutarti. Pyktis iš esmės nėra labai dėl ko, tiesiog, na, aišku, gal iš mano pusės tai yra, kad aš namo pernešu informaciją iš darbo. Tai vat, šito dalyko aš kiekvienais metais vis bandau, atrodo, nu, vat, stengsiuosi, kad atidirbu ir grįžtu namo, bet iš esmės veterinarinis darbas yra toksai, kad vakar irgi turbūt iki 11 nakties su to darbu, irgi su pasitarimais, su žmona, su visko, nu ta informacija kiekvieną dieną jos yra labai daug, aš suprantu, kad į namus to nereiktų neštis, bet jeigu aš to nenešu, aš su niekuo nepasišneku, aš su niekuo nepasitariu, aš nu, irgi galiu susprogti vieną dieną taip, nuo tos visos informacijos taip. Ir man reikia žmogaus, su kuriuo aš galėčiau pasitarti, aš labai džiaugiuosi, kad mane priema, kad mane išklauso. Stengiasi visada, aišku. Bravo, nu, Kristina. Nu, būna tikrai, kad sako, kad... Gal jau nu, per daug. Nu, biškai per daug, bet, jo. Žinai, norisi kažkam pasakyti kažką, nu, kodėl taip tam darbe, kodėl tas, kodėl anas. Bet taip kažkaip ir einam per tą gyvenimą. O ką Kristina veikia? Kristina yra dėstė, jinai dėsto to universitete. Tai irgi iš tikrųjų ten aiškiai. O tai jos rytis yra dėstymo kokia? Genetika. Genetika? Genetika. Jinai yra iš toj vietoj labai labai stipri, kas liečia tą genetiką. Ir, labai rimtai skamba. Ir žmonių lygos, aišku, ir gyvūnų lygos, tos genetinės ir paveldimumas. Tai tau irgi kaip ir... Taip, iš tikrųjų, mūsų, ta prasme, kaip ir mes ir skirtingi, pas mane gydomas, pas ją daugiau galbūt teorinis tas dalykas, bet tikrai būna, kad šnekamės, konsultuojame, sujungiame ir va, turbūt tas bendra informacija, bendri pomėgiai, bendra veikla. Ir gal kitas sakytų, reikia ir tų atskirų veiklų turėti, tai nu, yra tų atskirų, ten žvejojimas kažkoks, kažkada išvažiuoja ten su vaiku pažvejoji, bet taip kažkaip vat, gyvenam savo laimingi linksmai ir... Ir viskas gerai. Ir viskas gerai. Papildat nu, vienas kitą, esat komanda tam tikrą prasme. Jo, nes turbūt šeimoje yra ramu ir smagu, tada ir į darbą eini visai kitaip. Tai čia daugelis turbūt tą patį pasakytų, kai kažkur kažkada apsipyksti, tai žiūrėk ten ir kokia diena jau būna nelaiminga ir mintis vis tiek šneki, dirbi, bet mintis namuose lieka. Tai vat,
norisi, kad namuose būtų taip gerai, kad po to ir darbė tas iš karto atsispindi rezultatus ir visa kita. Du sūnus turi, ar ne? Du sūnus. Kokio amžiaus jie dabar? 12 ir 10. Nu, tai ant paauglystės lenkščio. Ant paauglystės. Jaučiasi tas namie? Jaučiasi, kad bręsta berniukai ir aišku ir į mokyklą ir vėl dabar tų pamokų labai daug užduoda, visko daug yra, mes ir būrelį, ir motorlaivius, taigi vaikai lanko, tai šį savaitgalį kaip tik irgi uždarymas buvo, tai turim ir mes ir to streso ir norim lankyti ir norim dėl tų vaikų, bet ten ir apsivertė vienas vaikas plaukdamas. Aha, nu, toks tikrai, ekstremalus dalykas. Nu, ekstremalus, iš tikrųjų, sportas yra ekstremalus, ir, bet mes labai esame įsijautę į tą pačią bendruomenę ir labai fainai iš tikrųjų, labai džiaugiamės, kad tenais esame. Nu ir kažkaip taip visi bendri pomėgiai iš tikrųjų sutvirtina visą šeimą. Tai tiek patys vaikai, patys tėvai, turėdami kažką bendro, tada ir tas gyvenimas visai kitoks yra. Bendri ryšiai kažkokie, ne tai, kad namuose atsisėdė, visi telefonus surinda. Nėra apie ką šnekėti, čia turi apie ką šnekėti ir diskutuoti. O koks esi tėtis, iš griežtesnių ar toks? Nelabai ten su jais griežtas pabūsi, ten dabar su tais paaugliais, tai dar kol mažesni buvo kažką, bet svarbiausia tai, kad džiaugiamės, kad jie mokinasi, kad jie stengiasi, kad jie rodo pastangas, o tas griežtumas faktas, kad yra kažkokios ribos, kad na, ir rinkti savo draugus, su kuo draugauji ir norisi, kad tie vaikai, kaip ir aš iš tėvų, daug ėmiau, sakykime, ir gero, aišku, visko būna, bet kad tiesiog eitų tuo geru keliu, kad nu, nebūtų kažkokie žmonės, kurie... Bet jiems svarbi, pavyzdžiui, tavo nuomonė, tu jautiesi, kad esi jiems autoritetas. Taip, galbūt, ta prasme, mes tiek aš, tiek žmona esame, manau, kad jiems pavyzdys, kad tikrai mes stengiamės, mes mokomės, dirbam. Kiek vaikai šiai dienai tą supranta, yra labai sunku pasakyti, bet... Na, bet vertybiškai jauti, kad na, vaikai atitinka jūsų įsivaizduojamą vertybinį ar ne modelį, nenukrypsta nuo to bendro kompaso. Ne, jie tikrai nenukrypsta. Jeigu jie ir nukrypsta, tai mes juos vėl stengiamės pargražinti tą vietą. Ir kažkaip vėlgi, na, tai dabar vėl toks amžius, kada vėlgi, nu tai kuris čia jau bus veterinaras, jau kuris jau čia... Ai, taip sako, nu, ne? Nu, būna kiti žmonės iš šono. O tai, nu, tai ar jau čia, ar jau tau patinka gyvuliukai, ar tau patinka gyvuliukai. Tai mes turbūt norim, kad vaikai būtų išsimokslinę, sakinkime, nu tiesiog, kad turėtų žinių, o jau ką pasirinks, tai čia kaip ir aš nuo mažens tikrai nesvajojau, čia būtų kažkokio veterinaro. Ir policininkų labai norėjau būti, ir krepšininkų labai norėjau būti, viskuo, bet taip gavosi, taip susidėjo, kad jau artėjant stojimo laikui, tai tiesiog stojau ten, kur į veterinariją, kur labai norėjau. Tai visgi norėjai, ar ne? Buvo ir tas noras ir čia pasukti dėl ko, nes tie gyvūnai tave labai supo nuo mažens, jau tai norą gyvūnai padėti. Visą laiką supo, iš tikrųjų tas dėmesys jiems ir viskas buvo, bet... Net nežinau, iš tikrųjų tos pačios akimirkos, kaip ten viskas taip apsivertė, kad iš tikrųjų pasisuko į tą veterinariją. Tikrai nebuvo tai, kad na, meilė gyvūnams, čia vėlgi meilė ir gydymas yra skirtingi dalykai. Aš tikrai nemyliu visų savo pacientų. Na, nu, žmogus turbūt nu, nemyli savo kiekvieno, negali mylėti savo paciento, bet ta meilė yra kitokia, ta prasme, ta meilė yra padėti, pagydyti ir padaryti viską, kas yra įmanoma iš tos tavo pusės, jo, nes, na, vėlgi, jeigu tu labai myli, kaip ir artimą žmogų, jeigu tu, tarkim, būčiau gydyčiau savo artimą žmogų, aš gal į situaciją žiūrėčiau irgi neadekvačiai, nes, na, meilė kartais gali patrukdyti kažkokiems sprendimams priimti. Na, ir kaip pavyzdys, tarkim, turėjau irgi augintinį, kuriam buvo 17 metų, 18 jau buvo. Ir jisai sirgo, ir aš jį labai mylėjau, ir aš jį gydžiau, bet tada kolegos vieną dieną priejo, sako, nu, Pauliau, jau nesąmonės darai. Tai dėl to, kad medicina, jinai gali daug, ir tu gali, kaip sakau, temti net laiką, iš esmės, tu gali ilgai, bet reikia žiūrėti, ir į tą, ar gyvūnėlį, tą mažą būtybę, ar jisai jau gyvena pilnavertį gyvenimą, ar tiesiog tu savo medicininiam žiniom, galiom ir visais medikamentais bandai prailginti to, arba atitolinti tą, kas yra nu, neišvengiama. Kas sunkiausia va, tavo darbe? Darbe, kai atsitinka kažkokios nelaimės ir bandai ieškoti, kodėl ar tu buvai kaltas. Aš labai tikrai taip stengiuosi visą laiką analizuoti save, ir ieškoti klaidų, jeigu aš jas padariau, kad aš gyvenime daugiau jų nepadaryčiau. Na, nėra taip, kad tikrai kažkas atsitinka, tarkim, na, ištinka gyvūno mirtis galų gale, arba tai vis tiek analizuoji, kodėl, ką galėjai pakeisti, jeigu sutiksi gyvenime kažkada lygiai tokią pačią situaciją, ką gal jau būsi žinojęs, pasiskaitęs, nes
tikrai nėra, kad gyvūnas miršta, užverčiamas lapas ir viskas išeina. Turbūt tikrai nėra gera viduje, žinai, kai tu stengiasi, atrodo, viską padaryti, bet nepavyko. Ir kaip tada, va, žinai, nesusismugdyti ir nesugniušti po tokių va, patirčių. Nu, tai ir analizuoji kiekvieną situaciją. Aišku, labai sunku, nes vienas dalykas tai yra gydymas ir gyvūną, kitas dalykas tai yra tai, kad mes dar turime ne tik tais gydyti, turiu gydyti augintinį, bet ir nu, šeimininkas yra iš esmės. Tai va, aš ir norėjau klausti, kad dar turbūt turi ir psichologas šiek tiek būti. Visiškai, aš manau, kad kaip universitete mokiausi, tai ta psichologija atsinaidavo paskaitas, nu, nenori, ta prasme, psichologija, nu, tikrai neįdomu. Nu, atrodo, ką ten mokintis, o dabar aš suprantu, kad turbūt tai buvo viena pagrindinių, sakykime, disciplinų, kurią iš esmės jinai pati turbūt yra labai labai svarbi. Ir labai svarbu veterinaram būti stipriems psichologiškai, nes tikrai mūsų šiai dienai jaunimas nėra pasiruošęs pilnai. Nu, neįvardinčiau aš ten skaičiais ar kažko, bet tiesiog aš matau, kad nu, yra sunku ir neveltui yra pasaulyje veterinarų tarp šitų blogųjų dešimtukė net paminėta, kur na, tiesiog atsitinka žmonės nelaimės, kad palūšta. Ir prisidaro savo negerų dalykų. Tai čia papuolame mes į labai labai aukštą. Tai yra ir medikai, ir veterinarai priklauso prie... Ta rizika, ar ne? Prie rizika, prie žmonių palūžimo. Ir dėl to, kad yra labai didelis emocinis iš šeimininkų būna, iš visų pusių, iš artimųjų spaudimas, kad kažkur kažkas blogai padaryta, nors vėlgi labai labai čia atrodo viską padarai, viską atiduodi, visą širdį stengiasi visai. Taip. O būna žmogus tiesiog susikūrė mintyse, kad buvo viskas galbūt kitai. Tikrai ir naktį važiuodavai, taigi ten ateidavo naktis ir naktį lėkdavai į darbą ir viską. Ir po to po visų atrodo pastangų vis tiek gauni kažkokį na, tiesiog nemalonų, sakykime, komentarą dar ir gestą kažkokį, ypač tuose socialiniuose tinkluose. Ir tada galvoju, nu kaip paaiškinti, nu kaip atrodo, viduje verdi visas ir kaip tą informaciją žmogui perteikti, kad nu ne taip iš tikrųjų buvo, ne taip buvo. Kiekvieną gyvūną tu nori išgelbėti, bet nu tu nesi dievas ir nu tu negali padaryti pamoti ranką ir kad tas gyvūnas atsikeltų. Ta prasme, ypač mano srity, nes aš ta prasme labai dabar onkologijoje. Va būtent norėjau klausti. Jo, mano šiandien vat, šnekėjau ir vat, ir su kolegė prieš dvi dienas. Na, mes sakom, nu mūsų pacientai visi mirs. Kaip psichologiškai atlaikyti? Aš ateinu, pamatau gyvūną ir aš žinau, kad jam galbūt vienam liko dvi savaitės, kitam liko pusę metų, kitam galbūt daugiausiai du metai, bet jie iš esmės vis tiek išeis, nes jie serga sunkiai. Ir išlaikyti visą gydymo eigą ryšį su žmogumi ir jam įteikti informaciją, kad na, jo augintinis labai sunkiai serga, nes iš tikrųjų taip kaip ir žmonių onkologija, tai yra labai labai maža dalis, kada mes paturime pasveikimus, sėkmės atvejus, 100% pasveikimus. Tai yra tikrai nedaug atvejų. Bet na, tiesiog nu, tai pasirinkai ir... Ir va ta tokia emocija, ar ne? Ir va čia būtent tos psichologinės žinios, tai ne tik, kad tau pačiam, sau, ar ne, kaip neįkristi į tą visišką depresijos liūną ar neblogas emocijas, bet dar kartu ir būti psichologu augintinių šeimininkams, va kaip juos paruošti, ar ne, tą žiniai. Jo, bet... Vėl rasti kelius, kaip prieiti pasakyti. O žmogus dažniausiai negirdi. Na, jisai neįsiklauso, jisai tiesiog kartais žiūri savo gyvūną, nes mes tikrai nekartą sudarės, kad ateina ir po operacijos atnešu gyvūną. Pasakoju, kaip namuose prižiūrėti, matau, kad neklauso. Nes žmogus tuo metu žiūri savo augintinį, kuris galbūt po operacijos atsigaunėja ir tu gali šnekėti, ką nori, jisai tavęs nebegirdi. Sakau, jūs, sakau, įsijungit telefoną, mikrofoną ir po to, kaip gerai, sako, žinokit, sako, važiavau į Klaipėdą ir klausiausi, ką mes kalbėjom pusę valandos. Tai vat kartais tiesiog reikia netgi turbūt įsirašyti žmogui, nes per tą emociją tu negalės išgirsti labai svarbios informacijos, jo. Ar ne? Iš tikrųjų, Pauliau, aš dabar turbūt nesuklysiu pasakydama, kad tu šiai dienai Lietuvoje esi vienintelis turintis tą vadinamą onko centrą gyvūnams, ar ne? Ar yra dar kažkas? Ne, centrų nėra, kas aišku, gydo onkologinės ligas tikrai yra, bet jo, tiesiog buvo koncentruota į būtent daugiausiai į tos onkologinius pacientus ir na, kiek įmanoma, pirmas dalykas tai nustatyti ligą, kada jos dar nėra arba jinai pati pradžioje yra, nes žinome, kad kai liga yra progresavusi, tai tas labai laikas gyvenimo padėti. Mūsų jau yra dėja, bet jisai labai trumpėja kiekvieną kartą. Tai kuo anksčiau diagnozuoti, numatyti prevencinius jo, kažkokius bet dalykus? Bet vėžys toks dalykas, jisai nepasimato tada, kol nebūna blogai.
Tai kaip ir žmonėm lygiai tas pats ir gyvūnam. Kol mes neturim kažkokių simptomų, mes jaučiamės gerai ir mes einam pas gydytojus. Na, mes neinam pas gydytojus. Ir daugelis turbūt maišo, kad na, nueinu pas gydytoją, pasidarau kraujo tyrimus ir galvoju, kad esu sveikas. O prie onkologinių ligų, kad ir jinai būtų ketvirtos stadijos ir labai sunki kraujo tyrimai, dažniausiai turbūt 90% jie būna idealūs. Ir kraujas tiesiog nerodo. Praktikoje daug susiduri, dabar daugėja, vat, pavyzdžiui, atvejų, kad gyvūnams yra nustatomos onkologinės ligos. Taip, labai daug, jaunų labai daug. O kodėl? Kad žinočiau, turbūt sėdėčiau kur nors, nežinau, su Nobelio premija ir... Bet tu pastebi, kad daugėja taip, tų atvejų. Ir tas jaunėja. Galbūt jaunėjimas yra dėl to, kad yra diagnostikos daugiau šią dieną yra atsiradę, daugiau žmonės kreipiasi, nes gyvūnas šeimoje dabar yra visiškai šeimos narys. Ir tikrai būna taip matai, kad šeimininkas taip verkia, taip jam sunku, nes tikrai jam būna visas gyvenimas. Visas gyvenimas, o gaila, kad mūsų gyvūnai dėja, bet gyvena jie na, trumpiau. Ir kiekvienas iš mūsų turbūt per savo gyvenimą galime ir 5-6 gyvūnus tiesiog pakeisti dėl to, kad na, jų gyvenimo amžius yra trumpesnis. Ir norėtųsi, kad jie gyventų ir 50 metų, ir 30, bet taip jau sukurta. Net aš ir vaikams savo aiškinu, kad ir mano vaikas jau net supranta, kad sako, tai jeigu mes kažkur išvažiuojam, sako, mes paliekam šuniuką namuose, tai sako, jo viena diena kaip mum savaitė. Nu, sakau, taip. Tai nes daugink iš 7, iš 8, tai viską. Nu, jeigu tai pažiūrėjai žmogų, aha, tarkim 80, tai pabandyk padauginti. Tai va, tas 10 metų augintinio kaip žmogui, galbūt 80 metų, pas juos viskas vyksta daug greičiau. Nesenai buvęs irgi atvejs, šuniukų buvo nustatytas irgi vėžys ir... Ir gavosi taip, kad atlikom operaciją, labai operacija buvo ir pati operacija sunki, bet atsigavom, ačiū Dievui, ir šeimininkė realiai gyvendama prie klinikos vieną dieną, nes na, jinai laukia iš kito miesto iš toli. Jinai įsigijo butą Ispanijoje. Mhm. Ir dėl savo augintinio kraustosi gyventi Ispaniją. Ten, kad gyvūnas savo gyvenimą, kuris liko neaišku kiek, kad praleistų šiltai, laimingai ir... Nu, tai atrodo, wow, tokios istorijos, ta prasme, tikrai suspaudžia širdį ir prisimeni. Ir žmonės dėl tų, ir irgi nesenai turėjom šuniuką jauną, iš Anglijos važiuoja, iš visų miestų, jie važiuoja, jie nemiega po 3 paras, jie važiuoja dėl savo augintinio. Ir kai žmogus atvažiuoja iš daug toli, jis meta visus darbus, jisai vietoj to, kad jisai pasimtų atostogas, sakykime, ir važiuotų kažkur atostogauti, jisai visas atostogas skiria savo gyvūnui, kad jį pagydyt, kad jį išgelbėt. Nu, tai kiekviena turbūt tokia istorija, na, tikrai spaudžia tą širdį ir galvoja, nu, o čia tai meilė, čia tai atsidavimas, ane? Nes mes įsigydami gyvūną, mes turim suprast, kad jisai yra priklausomas nuo mūsų. Ir mes visas gyvenimas jame esame. Jis kiekvieną dieną mūsų laukia, kiekvieną dieną mūsų pasitinka. Ir tai yra tiesiog ta turbūt duota akimirka, kada tu turi rūpintis tuo. Tai kai dabar klausau, tai galvoju, vat, daugiau tokių džiugių pavyzdžių, ar ne? Ir turbūt vat, savo praktikoje vis ir pats sakai susiduriu su tais atvejais, kai žmonės gyvūna, ar tai būtų šuo, ar katė, ar bet koks kitas naminis gyvūnas, ar ne, jie jau laiko į savo šeimos narių. Jie pasiryžia dėl jo padaryti netgi tokius drastiškus ir radikalius sprendimus savo gyvenime, ar ne? Tai vat kokia ta pagarba... tam augintiniui, ar ne, kuris atėjo į tavo gyvenimą. Iš tiesų, man tai yra fantastiški dalykai. Bet kitiem jo, sako, yra... kad tas žmogus, biškį sako, nepamiršk, kad čia yra tik tai šuo. Aha. Čia yra tik tai šuo. Skeptiškas tas balselis. Jo, bet na, sakau, kiekvienas renkamės, kas yra mums labai svarbu ir ką mes mylim. Nu, mūsų emocinis ryšys... Būtent. Turėjau žuvytę gydyti, reikėjo. Žmogus įėjo į kliniką su nu, tuo vazonu, vadinamu, nu, kaip... Akvariumėliu, ar ne, tuo? Ir sako, kiekvieną rytą pasiemu kavos padelį, sako, ateinu, ding-ding. Ir sako, priplaukė. Šį rytą, ding-ding, nieks neplaukė. Į kitą galą nuplaukė. Blogai jaučia žuvytė. Blogai jaučiasi žuvytė. Ir labai daug aš tų istorijų iš tikrųjų sužinau, kada išeina ir artimi žmonės. Ir palieka gyvūnus ir sako, tai dabar vat, aš išeinu, bet jau vos ne mirties patale ir lieka šitas katinas, tai yra mano dalis tau. Ir vat, kai ta dalis jau pradeda sirgti, ta antroji dalis, kada jau tu žinai, kad artimasis palaido savo artimą, kada liko tas katinėlis ir tas katinėlis yra to žmogaus, kuris tau buvo labai svarbus, mirė ir jis pasakė, kad na, tai yra mano dalis ir
Nu, blemba, tikrai būna taip, kad Tada bandai išsaugoti tą dalį. Jo, dabar netausis kaista. Jo, būna tada klausai užkaisti visas ir tikrai, va, tai išgirdęs tas istorijas. Negalvoja, kad katinas su kažkokiu guzu, o katinas su visa istorija gyvenimo. Ir galbūt koks tai emociškai žmogaus gyvenimas svarbus. Visas ten tam katinėlyje. Ir kaip jam su juo atsisveikinti, eik, tu sunku žiauri. Tada gaunasi, kad ta galva tokia ir grįžti visas namo. Ir reikia kažkur tą galvą padėti. Jo, ir tą galvą reikia kažkur padėti, kažkaip ją išvalyti. Dėl to ir keliuosi ketvirtą ryto, kad galva būtų išsivaliusi kažkiek. Tu keliesi ketvirtą ryto? Nu, dabar biškiai aptingau, bet šiandien jau manau, kad yra vėl ta diena, kad aš vėl grįžtu į tą ritmą. O kodėl tau reikia keltis ketvirtą ryto? Tada man viskas bus, jeigu aš nesikeliusi. Ir ką tu darai atsikėlęs ketvirtą ryto? Aš atsikeliu ketvirtą ryto, aš važiuoju į sportą, sportuoju nuo 5 ryto, tada pasportuoju 5 ryto. Yra vietų, kur galima nuo 5 ryto sportuoti? Visą parą. O, prašau. Tai ten, ten kiek žmonių būna. Tai pasportuojam nuo 5 ryto, tada aš pasportuoju 6, baigiu sportuoti po 6 kažkur, tada aš grįžtu namo, tada pažadinam vaikus, tada vaikam padarom pusryčius. Pala, tai Kristina irgi varo su tavim sportuoti? Ne, miega. Gerai. Jo, jau ėmiau. aš kai grįžtu, jau visi dar praktiškai miega. Nu, tik Kristinai atsikėlus būna. Tai tada grįžtu, tada mes pažadinam vaikus, padarom pusryčius, tada nuvežam į mokyklą, tada važiuojam į darbą ir taip toliau. Kiti sako, kodėl nesportuoju vakare. Man paprastas dalykas, bet mes labai vertinam šeimos laiką. Ir aš jo negaliu paaukoti sportams. Jeigu aš, tarkim, dirbu, mano darbas baigėsi, tarkim, ten 6, nu, gali kartais 7, kartais 5 įvairiai. Bet jeigu dar po to aš einu į sportą, tada nelieka vakarą viskas ir gaunasi taip, kad... O čia šventas dalykas. Jo, šventas dalykas ir vat sako, ai, durnas ten keliesi, ko ten anksti važiuoti. Dėl to, kad aš visų pirma turėčiau šeimos laiką ir kitas dalykas tai yra mano laikas, kad aš nu atsibundu. Tada telefonas tyli, niekas neskambina, visi socialiniai tinklai tyli. Ir tada... išsportuoji visą tą galvos turinį, ne? Ir viskas tas išsisportuoja ir kažkaip ta diena prasėda visai kitaip. Tu į dieną įeini jau liktais lietai, jau tu čia 3-4 valandas jau atsibūdęs. Ir tada kažkokia sudėtinga situacija ir tu jau tiesiog būni visiškai žvalus ir pasiruošęs jai. Blemba, žinau, bet aš žaviuosi tavim, bet aš žaviuosi žmonėmis ir jų stiprybė, kurie geba atsikelti anksti, nes man tai yra... Man tai yra skamba ir iš lovas, jokių minčių, net neduok minčių galvot, kad tu čia nuspausi žadintuvą, dzingt ir eini. Bet tai kokia valia, ką? Nu, ir eini, viskas, į ką darysi, ir eini. Tiesiog tu turi savo pasakyti, kad taip, reikia tą daryti. Dėl to taip gerai atrodai, dėl to toks esi pilnas energijos. Biškai mažai to miego, bet, na, nežinau, man labai daug miego nereikia. Man užtenka 6 valandas pilnai. Pauliau, iš tiesų mes pakalbėjom apie tokius labai gražius pavyzdžius, ar ne, kada augintinis šeimoje yra kaip tikras narys, kai žmonės visą širdį, žinai, atiduoda dėl savo šuniuko, katytės ar netgi tos pačios žudytės, ar ne. Bet tikrai dar yra tų atvejų, kai augintinis kenčia. Ar keičiasi ta situacija, ar visgi dar susiduri su tais tokiais, na, neprižiūrėtais gyvūnais, tikrai galima sakyti net kankinamais? Daug yra gyvūnų, kurie tikrai, nu, sunkiai gyvena, bet, na, gal požiūrį žmonių, turbūt, nu, net tiesiog yra karšuota, yra šuo ir kaip ir... Kažkoks žemesnis padaras? Jo, aš esu šiaip labai prieš būdas, prieš lenciūgus, prieš grandinės, na, šitie dalykai man tai yra visiškai netoleruojami. Volieras, okei, yra tikrai daug šunų, kurie gyveno volieruose, kuriam reikia lauko sąlygų, kuriuos reikia paleisti, pabėgioti, nu, tiesiog jie turi tam erdvės. Bet kai šuo yra 15 metų pririštas vienoje vietoje ir kai ten ištrypta žemė būna, žolė niekada gyvenime neauga. Na, tai čia toks ir gyvenimas iš esmės. Kam tada tą gyvūną aplamai augin? Kad palotų svetimą. Nu, tai va ta pusė, tai man labai nepatinka, bet, na, ta prasme, pakeisti. O sulauki, va, pavyzdžiui, pacientų, va, nu, kur iš tiesų matai, kad bėda su šuniuku yra, nes jis yra neprižiūrėtas ir kad tam tikros jo bėdos atsirado dėl to, kad... Jau, bet aš jau džiaugiuosi, kad jeigu aš jį pamatau, tai reiškia, jau šeimininkas įdėjo pastangas ir jis atvažiavo. Ir, na, ne visi gali leisti sau pavalgyti, kad žmonės, kad turėtų pinigėlį, o gyvūnui irgi nėra kaip pasirūpinti. Bet, na, tam
ir TV pagalba yra, tik tais aišku, mes esam vieni, tai negalim visos Lietuvos gyvūnų irgi pagydyti ir suteikti visiems pagalbą. O daug kas turi tokį lūkestį, ar ne? Ir po to taip, būna, iš tikrųjų, kad žmonės... nusivilia arba supyksta. Jo, būna įpyksta ir nusivilia ir pyksta, jo būna labai. O kalbant apie tuos atvejus, vat, kur sakai, kad atveža sveikus gyvūnus užmigdyti, ar ne, eutanizuoti. Taip, čia visai nesenai buvo, jo, prieš mėnesį laiko. Turbūt. Kodėl taip elgiasi žmonės? Tiesiog, nenori, loja. Loja. Loja nepatinka, nori migdyti. Ir va tai va buvo, tada buvo atsisakyta to gyvūno padaryti, sako, arba jūs užmigdykit, sako, arba aš jį tiesiog, nu, su kokia lopeta, sako, aš jį namuose užmušiu. Nu, galima ir taip pasakyti. Tai buvo atsisakyta, tada ta šeimininkė išvažiavo, bet aišku, mes turėjome visus jos duomenis ir mes kreipėmės institucijas, kad, na, yra toks žmogus, kuris grasina užmušti savo augintinį. Ir aišku, labai viskas lietai vyksta, nu, labai. Tai ten ir po to portalai tenais jau skambino, domėjus tą situaciją, bet iš esmės, kaip ir pagal įstatymus, veterinaras, jisai gali užmigdyti sveiką gyvūną ir jam jokia atsakomybė už sveiko gyvūno eutanaziją negrėsi. Labai liūdna situacija, bet aš irgi asmeniškai su tokia turėjęs, kada yra šeimoje gyvūnas ir yra šeima, vyras ir žmona. Taip. Kada mes dabar turime registruoti, čipuoti augintinius, tada vienas gyvūnas, na, savininkas yra vienas, du nebūna, čia ne vaikas, kad tėvas ir mama, čia yra vienas. Ir pasirašo šeima, gražiai visi įsigijo kartu šuniuką, vyras susiregistravo ant savęs augintinį, nu, jokio skirtumo ten, kaip klausė, sako, ko registruoti, tai jokio skirtumo. Nu ir vyksta skirybos, praeina 3-4 metai vyksta skirybos. Ką vyras darė, kerštaudama savo žmonai, atvežė į kliniką ir sako, migdyk. Bet aš žinau, kad aš tą šunį pats čipavau ir aš prisiminiau, kad buvo jie kartu ir sako, nu, atlikiau eutanaziją. Kodėl? Nu, vat noriu, mano šuo. Pagal įstatymą jisai gali taip tokį prašymą, o pagal įstatymą aš galiu sutikti tą daryti. Ir buvo atsisakyta, bet aš manau, kad paieškojus gali rasti, kur tą atliks. Ir tai yra tiesiog žmogaus noras įskaudinti kitą žmogų labai skaudžiai. Oho. Oho, bet tai būna. Bet, pavyzdžiui, tokiu atveju, vat, iš tos teisinės pusės žiūrint, ar ta, tarkim, jo buvusi žmona galėtų pretenduoti ne. Į jo, šunuką? Šuo. Teisiškai... Tu negali to pakeisti? Ne. Čia jau dabar tik tai nuo veterinaro, ar ne, nuo gydytojo, tos tokios etikos, jo. Moralės taip. Ir vidinio kodekso priklauso, kokį taip. Tu žingsnį žengsi, žinai, taip. Tu priėmėjai sprendimą to nedaryti, ne, bet gal atsirado gydytojas veterinaras, kuris tą mes padarė. Sveikų gyvūnų neautanazuojame, faktas. Ir tai yra kategoriška jūsų pozicija. Nu, taip, nes, nu, dabar sakai, tu matai, ateina šuo ir jis ten visgi namuodė galinksmą šokinėje laimingas ir čia taip. Paim, kad im gyvybę. Nu, tai yra gyvybė, tai. Tai reikia suprasti. Tai, Pauliau, iš tiesų, tavo gyvenimas, tavo kasdienybė, tavo rutina, jinai yra tokia, nu, pilna visko, ar ne? Ir gimimai, ir mirtis, ir džiaugsmai, ir liudesys, ir daug, vat, tokių tikrai, na, aš sakyčiau, beprotiški emociniai kalneliai. Aukštyn žemyn visaip čia gali būti, bet turbūt, kai tą darai labai iš širdies ir daug metų, tai... Jo, man žiauriai patinka, iš tikrųjų, man labai, labai patinka, o Jėzau, nu, tik tai, aišku, mano minusas yra vis tiek, aš esu kaip ir direktorius, ir aš ir savo kolegoms sakiau, ir visiems sakau, aš ne, man direktoriaut... Administracinis darbas tavęs nevena. Ne, man gydi, tai yra man numeris vienas, ta prasme, numeris vienas, ir va ten, tai aš jaučiuosi atsipalaidavęs, linksmas, o Jėzau, visas... Tai tau reikia nusisamdyti direktorių. Esu toksai, kuris nori viską ant savęs. Aha. Jo, ir galbūt čia mano bėda, kad aš nelabai, galbūt aš gal pasitikiu, bet ne iki galo, ar padarys taip. Kaip ir pačiame gydyme, ne? Kaip ir gali ir kolegom ir tikrai pasitikė ir stengiasi, bet jeigu kažkas kažkur, tu vis tiek galvosi, o jeigu būtum tu gal, nu, norisi, vat, paėmėj, padarėj, suklydai, blogai, žinai, aš. Bet nenoriu taip, kad liktų mintyse, kad o gal kažkaip galėjo būti, galbūt kitaip. Gal... Jeigu aš būčiau prikišęs savo rankę. Jo, gal kažkas kažką. Tai vat norisi vis tiek, tai yra atsakomybė ir tą atsakomybę norisi nešti ant savo pečių. Sunku. Bet kažkaip daug metų. Ir sakau, jeigu žinau, kad tai yra mylimas darbas ir man labai labai patinka, tai... Dėl to galbūt ir nepavargstu. Tai nes... nėra jokių minčių, kad kažką norėtum keisti profilį, išbandyti kažką kitą, jau matai save ir... Krepšininkus.
tikriausiai. Ne, viskas jau traukinys nuvažiavo, jau, bet ne, keisti tikrai ne, nieko. Nei keisti, nei migruoti. Kiti sako, reikia migruoti, pinigai geresni užsienį, viskas geriau ir ten visą laiką visiems viskas atrodo geriau. Visada žalė žalesnė. Lietuva, čia žemelė šita Marijos niekur nesikraustysiu, aišku, niekada negali sakyti niekada. Nesakyk. Ne? Bet žiauriai gerai jaučiuosi Lietuvoje. Man čia labai patinka. Niekur tu nevažiuoji, ką mes bet niekur aš ir nevažiuoju. Aš jokių planų nevažiuoti ir čia gyventi. Ten yra toks sakinys, ne? Dirb darbą mylimą ir nereiks eiti darbą. Nu, tai čia pas mane panašiai, kad atsikeli eini su to kiekvieną dieną su malonumu, nes eini kaip į kažkokį būrelį, nu, kuris tau labai patinka. Nu. Tai, Pauliau, aš tau tikrai nuoširdžiai ir palinkėsiu toliau likti tame jausme, žinai, ir toliau vat, eiti į darbą kaip į kažkokį tai mylimą būrelį. Na ir ką, ir labai palinkėsiu toliau padėti žmonėms ir jų augintiniams, nes dabar iš tiesų tu tapai savotišku, na, tokiu simboliu tos pagalbos ir tos gražios veterinarijos pusės, tos tikrai nuoširdžios tikros pagalbos. Ir ačiū tau už tai.